Sveiki, seniai nesimatėm. Žodžiu, pradedu naujo. Šiaip labai daug laiko praėjo, beveik mėnuo nuo... Aš įkėliau labai vėlai tą vlogą, nes iš tikrųjų, žodžiu, buvo labai daug tokių kalnelių. Ir ten vos ne depresija. Gerai, ne. Depresija tai yra liga. Tai yra diagnozė, kurią gali nustatyti tik tai gydytojas. Aš pas gydytoją nebuvau, todėl nieko čia nesakau. Žodžiu, buvo labai daug negerų minčių, bet viskas dabar kaip ir gerai. Bent jau man atrodo, kad gerai. Tai žodžiu, visada sakoma, kad nuo pirmadienio kažko pradės daryti, tai reikia pradėti nuo sekmadienio vakaro. Tai šiandien mes turim ketvirtadienio vakarą, nes rytoj bus labai daug planų. Šiaip aš neįsivaizduoju, man dabar namai, tai čia tiesiog aš virtuvėj pusę laiko praleidžiu, nes pradėjau dirbti pilnu etatu. Ir žinokit, vieną dieną dirbu nuo 9 iki 6, kitą dieną nuo 12 iki 9 ir, žodžiu, dažniausiai, pavyzdžiui, šią savaitę 4 dienas iš eilės ir aš grįždavau maždaug pusę 10, po 10 nesu grįžus. Gal vieną kartą buvau grįžusi, kaip man galvas skauda nuo tų plaukų. Ne, kartais aš galvoju, kad būtų plika, tai visai neblogas dalykas, nereikia plauti tos galvos, viskas tau gerai. Ir aš turiu svečius. Aš čia nedainuosiu. Žodžiu, tai pradedu vlogą nuo vakaro. Ir šiaip nuo vakaro labai dažnai prasideda mano rytas, nes ir mano darbas, nes galvojau, ką pagaminsiu rytojui. Tai pavyzdžiui, vakar pagaminau iš vakaro tešlą varškėms, ne tešlą, kaip čia vadinasi. Žodžiu, sumaišiau visus produktus, kad varškėčius pagaminti šiandien, tai pasigaminau ryte, suvalgiau ryte ir po to pertrauką valgiau. Reikia daug gaminti, nes negalima visą laiką į Maką eiti arba tiesiog į kokį Grill Londoną, nors šiaip nuostabu, pakankamai pigu. Tai jo. Tai dabar turiu iškepti iki galo. Ir grįždavau, kodėl dirbdama nuo 9 iki 6, aš grįždavau 10. Tai dėl treniruočių, nes variau kem minučių dar iki treniruotės. Treniruotė kažkur 1,5 valandos, kartais 2 valandos, beveik 2 valandos. Ir po to namo. Ir šiandien aš miegoju 5,5 valandų ir aš jau buvau šiek tiek susirgusi. Man sloga, aš geriu Coldrexą jau 3 dieną. Na čia, kaip visada, prasideda nuo monologo, o po to bus veiksmai po 3 sekundės. Tai dabar kepsiu varškėčius, nes dar liko. Ir man reikia šiandien pagaminti lazaniją, kad rytoj aš galėčiau tiesiog į orkaitėje įmesti ir iškepti greitai ir tada pavalgyti. Tai jo, parodysiu šiek tiek, kaip gaminsiu. Ir jo, rytoj varau į blakstienų laminavimą, iš ryto reikia išplauti galvą, nes, žodžiu, ten kaip visada visokie prikolai, aš nuploviau galvą šeštadienį ryte, sekmadienį dirbau, pirmadienį, antradienį dirbau nuo 9 iki 6, grįžau 10, o trečiadienį šiaip galėjau nuplauti galvą iš ryto, bet man reikėjo varyti į Šalčininkus, į savo gimtąjį kraštą, kad uždėti 3 parašus. 3 parašus. Dėl 3 parašų aš tiesiog, žinote, kartais jūs kažką darote ir jūs galvojate, aš rimtai šitą darau, aš galvoju, aš rimtai važiuoju valandą, aš stovėjau kamščiuose kem minučių, kamščiuose. Laisvės prospektas, tai čia nesąmonė iš ryto, tikrai nesąmonė. Ir atvažiavau, pasirašiau, net namo neužsukau ir atgal važiavau į Vilnių ir aš galvoju, blemba, tu rimtai šitą darai, tu rimtai nuvažiavai 100 kilometrų, tiesiog dėl 3 parašų. Tai žodžiu,
Ir dėl to nepavyko nuplauti galvą, nes dirbau nuo 12 iki 9, o atsiprašau, aš po 8 valandų ir taip nieko nejaučiu, o dar plauti galvą vakare, sorry, no, not my thing, not my time. Tai rytoj pagaliau nuplausiu ir penktadienis. Po to varysiu į Blokstino laminavimą, nes antradienį 12 valandą spontaneous decision, nusprendžiau, kad man reikia Blokstino laminavimo. Po to varysiu į ten Kairėnuose į sodą su mama. Po to dar reikės atsiimti maistą katinų ir po to varom iš Šalčininkus pagaliau. Ne, aš taip elgiuosi, lyg aš nebūčiau ten mėnesį, nors iš tikrųjų aš ten nebuvau savaitę beveik. Pamatysiu savo katiną, 3 išeiginės turėsiu, 3. Bet netusinsiu per daug tik rytoj, po to čilinsiu kažkaip, nes reikia pasveikti per 3 dienas. Jo. Tai žodžiu, šiandien jau turime penktadienį ir dabar išgersiu arbatos, nes gerklė vis dar skauda. Šiaip šiandien atsikėliau belė kaip skaudėjo gerklė, bet nežinau, galbūt tai susijęta su to, kad pamiegojau. 6 valandas, pusė 3, man atrodo, nuėjau miegoti, nes dar reikia parašyti va šitą grožį. Tai važiuosiu į Blokstino laminavimą, todėl šiandien nenusidažiau, bet nežinau, galbūt ir nesidažiau. Ne, jeigu man nereikėtų į Blokstino laminavimą, tai aš pamiegočiau ilgiau greičiausiai. Bet belenkaip galva skauda, belenkaip nori miegoti, nes praeitą naktį dar, ne paskutinio, dar prieš tai, aš keliausi 8 ryto, ne, 7, nes reikėjo į darbą ir aš ten pamiegojau kokias 6 valandas, jeigu ne mažiau. Tai bendrai ten 11-12 valandų per 2 naktis, tai čia mažai. Aš tinkęs ten bent 7 išmiegoti, nes kitaip. Nors aš atsikėliau kur kas lengviau, kai pamiegojau mažiau, bet dabar belia kaip galva skauda ir man ten valandą maždaug darys, tai galimai tą valandą ten biškį nepinsiu. Aš tikiuosi, kad galima bus. Five hours later. Man taip atrodo Blokstinos paprastai. Gerai, nebuvo jokios procedūros. Aš žiauriai nemėgstu meistrų, kurie nieko neparašo. Aš atvažiavau nurodytų adresų. Bet ten yra adresas pastato, kuriame yra 5 aukščio pastato, kuriame virš 100 kabinetų įvairiausių, neaišku, kokiam aukšte, koks kabinetas, kuris įėjimas, nes ten ne vienas įėjimas. Ir, sorry, bet jeigu taip, grįžau namo, užtat dabar turiu 4, ne 40, bet pusvalandį turiu, kad ramiai čia viską sudėti, nes šiaip pergyvenau, ar spėsiu, ar nevėluosiu ten po to. Jo, ir šiemet mano eglutė atrodo va taip iš Isko, nes šiaip aš galvoju, kad nupirksiu tokią normalią eglę, 1,5 metro gal, arba 102 centimetrų, bet pagalvojau, kad nelabai aš čia kaip ir būsiu, nes vis tiek arba dirbu aš ryte ir vakare namuose dažniausiai. Ir šiaip galbūt aš net ir nepirkčiau visiškai jokios, bet mane mama įtikino, kad reikia bet kažko kalėdinio, nes vis tiek per kalėdas grįšiu namo. Naujieji metai nieko bendro su eglė kaip ir neturi. Tai, žodžiu, tokia eglė turiu. Viskas, daugiau nieko nebus. Galvojau dar kažkokį škatulkę nupirkti, buvo senukose gražiai, bet ten nebuvo nurodyta kaina. Ir aš turiu tiesiog tokius stopus, kad, pavyzdžiui, jeigu nėra nurodyta kaina, nėra nurodytas konkretus adresas, tai bye bye, guys.
Tai va, tai dabar reikės surinkti daiktus, kurių reikės, supakuoti lazaniją, dar kažko užkast ir tada važiuoti į Nordiką. Kaip ir minėjau, nes katinui reikia nupirkti maistuką, pagaliau pamatysiu savo katiną, nemačiau. Šiaip nemačiau nuo sekmadienio, tai ne taip seniai, bet vis tik pasiilgau ir labai gaila, kad neišėjo patekti net į tą laminavimą, nes šiaip tada galėčiau ilgiau pamiegoti. Sad. Kasdien visų naujus turiu pirkti. Šitą man atidavė. Čia nepirkau. Bet jį kur kas šiltesnė turi būti ir čia galima labai gerai, kad paslėpt nosį, nes man labai dažnai su tą kitą striukę tai nelabai ten išeina paslėpti tą nosį. Jo, ir dabar pagaliau aš jau važiuosiu. Kiek čia galima plepėti. Tai jo, jau dabar tikrai važiuojam, imam viską, ko reikia namo ir lazanė svarbiausia. Kick. Antra diena, tas pats outfitas, jau einam į pabaigą, bet aš tikiuosi, kad tiesiog ta pabaiga neužtruks 10 minučių. Tai žodžiu, grįžau namo. Ir šiaip labai ironiška, kad dažniausiai važiuoja žmonės namo kam? Kad pamatyti artimuosius, kad pabendrauti su kažko iš pažįstamų. O aš išvažiavau iš Vilniaus, nes ten nieko nebuvo ir atvažiavau čia ir vėlgi čia nieko. Ne, iš tikrųjų čia yra mano katinas, o čia miega, tai dabar nekankinsiu jo. Šiandien galvojau, kad nusidažysiu, atvažiavau šiaip, kad pabūt pusantrą dieną, kad vieną naktį čia pernakvot. Bet vis tiek, nes nėra ten kam tam Vilniui daryti, čia bent jau su katinu pasimačiau, nes dabar taip išeina, kad atvažiuosiu šiandien, mes turime gruodžio 12, aš labai tikiuosi, kad aš greitai per savaitgalį viską sumontuosiu ir įkelsiu jau, kitą savaitę jau gimtadienis, beveik po savaitės, kitą penktadienį. Am I excited? Nelabai, nes iš tikrųjų su laiku tas gimtadienis, aš nenoriu čia kažkaip depresuoti, bet gimtadienis, ne, visgi čia bus podcastas, aš labai atsiprašau, bet tas gimtadienis tiesiog praranda savo vertę. Nu, tipo, anksčiau tai buvo dovanos, dabar irgi galbūt tos dovanos, bet tos dovanos tiesiog, aš nenoriu sakyti, kad jos prarado kažkokią vertę, bet tiesiog pirmas dalykas tai, kad aš dirbsiu per savo gimtadienį.
negalėsiu nuvažiuoti namo, būsiu viena, nes, galbūt tam Vilniui būtų šiek tiek ramiau, jeigu aš ten turėčiau kažką iš draugų, kad galėčiau su kažkuo pasimatyti. O šiaip tai draugų aš neturiu Vilniui. Visi čia. Visi. Viena draugė. Nes aš jau neišskiriu to. Geriausia draugė, tiesiog draugė, tiesiog turiu žmogų, su kurio daug bendraujam, su kurio aš galiu pasidalinti savo problemomis, kuris klausėsi visų mano podcastų, kai aš galvojau, ar man išeiti iš studijų ar ne. Ir, tiesiog labai man artimas žmogus ir jis yra čia ir mes negalim pasimatyti, nes tas žmogus irgi yra užimtas, nes man tai laisvadienis, tai čia kaip mokiniams, nes dar jį mokosi mokykloje, kaip mokiniams savaitgaliais, o man išeina dabar, kad savaitgaliais aš nesu čia. Ir mes nesimatėm virš mėnesio, dar prieš Romą paskutinį kartą mes matėme. Šiaip man sunku patikėti, kad aš Romoje buvau prieš mėnesį. Realiai aš jau prieš mėnesį grįžau iš Romos, tiek tas laikas greitai bėga. Ir iš vienos pusės tai labai gazdina, bet iš kitos pusės, kaip ir reikia su tuo susitaikyti, tu nieko čia nepakeisi. Ir vienintelis dalykas, kurį tu gali daryti, tai bandyti gyventi tą pačią akimirką, kaip čia tipiškai neskambėtų, bet ne visada pavyksta, kai dirbi. Šiaip man darbas kaip ir patinka. Nepasakosiu, kuris čia darbas, bet darbas slenkančių grafikų. Ir čia didžiausias minusas, nes slenkantis grafikas čia nėra taip, kad tu, pavyzdžiui, net su studijom nėra to slenkančio grafiko, tu mokaisi. Ir savaitgalį, pavyzdžiui, važiuoja namo, o čia nėra taip. Ir plius, kad man blogiausia yra, kai aš dirbu iki vakaro vieną dieną, o kitą dieną nuo ryto iki 6 maždaug. Čia yra blogiausia, nes jeigu aš dirbu iki 6, o kitą dieną iki vakaro, tai šiek tiek vėliau man galima atsikelti, o čia išeina, kad žodžiu, sunku, aš dabar namuose vien tik gaminu maistą ir that's hard, bet iš tikrųjų, kai aš darbe, aš negalvoju apie studijas, apie tai, kad aš išėjau. Ne, čia 10 minučių gali būti netgi. Aš labai atsiprašau. Galbūt čia atskira galėtų būti video. Tai žodžiu. Tai šiandien planų yra apsipirkti čia, kad nevažiuoti Vilniui, nors vis tiek reikės į Akropolį važiuoti, bet bent jau į Maksimą neįti, nes Maksimoje Akropolį, tai čia iš karto amen. Aišku, pridarai tų žingsnių, tu tiesiog nueini į Akropolį realiai ir tu padarai ten 5000 tikrai ramiai. Tai vat. Tai žodžiu, second day, tas pats outfitas, nes žinote, kai visi daiktai Vilniuje ir nesinori, nors pirmą laiką šiaip važinėjau su daiktais ir ėmiau tokią didelę tašę, kur sudėdavo labai daug rūbų, čia 2 dienom pavyzdžiui. Dabar atvažiuoju tam kokiam 3 dienom ir aš tiesiog dažniausiai tą laiką praleidžiu namuose. Šiaip reikėtų kažką atvežti čia į namus, kad būtų bent jau kažkoks sportinis kostiumas, nes aš realiai nieko neturiu. Aš atvažiavau su sijonu, su šitą palaidinę ir aš taip pat išvažiuoju šiandien. Ir irgi nelabai išeisi čia kažkur pasivaikščioti, nes šiaip šaltoka. Tai Tai va toks išėjo vlogas, I guess, varom į pabaigą. Tai ačiū, kad skirit savo laiką. Manau, kad jau galėsiu papasakoti apskritai apie tai, kas pasikeitė mano galvoje, nes praėjo jau beveik 3 mėnesiai nuo to, kai aš nusprendžiau išeiti iš studijų. Nemažai ko įvyko. Tai manau, kad turėsiu ką papasakoti. O šiandien jau su jumis atsisveikinu. Ačiū, kad skirit savo dėmesį, savo laiką ir tada iki pasimatymo.